Su pergalė, jūsų mintis po rungtynių? Labai svarbu pergalė, vis tiek čia derbis yra. Džiugas tikrai gera komanda, pabandė statyti savo žaidimą. Aš manau, kad mūsų strategija vis tiek pavyko, kadangi mes laimėjom. Du įvartys pirmą kelnį davo mums šiek tiek ramybą ir kitaip žaisti antrą kelnį. Ir aš manau, to buvo labai gerai. Džiugas vis tiek turi kokybą ir sukūrė momentus. Tikrai galėjau net pašvelninti rezultatą ir, kas žino, net ar lygų eit. Bet labai svarbu, kad sausai vartai ir du įvartus pasiektus, tai čia super. Daugiau šį sezoną su Džiugu nebesustiksi, tai gal galite atskleisti, kokie buvo tos strategijos akcentai, bent jau pagrindiniai? Nu, aš manau, kad žinojom, kad aikštė bus šiek tiek sunkesnė žaisti. Aš taip galvoju, kad mes apsikeitom gal su Džiugu kaip tik strategijas. Gal pradžio sezono jos pradėjo to komandą, kur nuo gynybė ir kontrataka, šiek tiek daugiau to tiesioginio futbolo į polėjos. Ir mes šiandien šiek tiek to padarom. Pastatom Veževičius ir Ignas, grinai su to mintis, kad pabandyti iškovot, aišku, to nervozizmų, to nervus, kur gynėjas iš Džiugas turi, kadangi jos nelaim senai. Tai žinojom, kad gali būti psichologiškai sunku jiems. Tai mes pabandom ten du prieš du pastatyti, kad mes galėtum turėti pranašumas, turėti situacijas, kur vienas prieš vieną situacijas. Ir po to buvo labai svarbu antras kamuolys. Tai aš manau, to ir buvo mūsų strategija, kadangi aš ten netokia gera, išvengti riziką pralaimėdama kamuolį pirmą zoną, antrą zoną, ir tada žaisti ten trečią zoną. Ir aišku, standartai, vienas stiprų dalis mūsų žaidimų. Akcentavom to, pasatom keturis žaidėjas labai didelis, tai norėjom ir to išnaudoti, gali, kad neįmušėm dar per tos situacijas, turėjom momentus ir aišku, ir gali, kad neįmušėm, kai ir spaudimą darom ten, Vilius turėjo puikiai progą to padaryti. Neblogai, taurės pusfinalis, dabar stiprinat pozicijas ketvirtoje vietoje, komanda, galim sakyti, pakilime yra šiuo metu? Žinokit, po paskutinius rezultatus čempionate, tu nežinai, ar dar išlikimų dar kovoji ar ne. Tai buvo labai svarbu laimėti šiandien, kad šiek tiek atitrūkti nuo tos komandos. Aš nesakyčiau, kad to skirtumai yra dar labai didelio. Yra kažkiek. Bet va, dabar turi daug komandos mažiau rungtynų, jos pradės žaisti. Ir tada pažiūrėsim, kur kas bus. O dėl ketvirtą vietą, aišku, jeigu mes dabar ketvirtą ir turim kažkokį pranašumą iš taškų, tai aišku, kad mes esam arčiau. Bet nereiškia, kad mes esam favoritus ten baigti. Mes turėsim viską atiduoti kiekvieną kartą, kiekvieną varžybų, kad sugebėt ten pasilikti. Neblogai pavyksta įtempto tvarkaraščio metu dabar išlaviruot, rotuoti sudėtime, ar ne? Taip, to ir mintis buvo. Mes turim žaidėjas, dabar neturim praškai net ir traumot. Šiandien tik sezinį dėl diskvalifikacijų. Aišku, žinojom, kad trečią rungtynį šitą savaitę ir antrą išvykų per mažai laiko galėjo būti traumus. Tai mes bandom šiek tiek parotuoti sudėtis. Ir mes tik džiaugiamas, kad pavyko. Žinai, gali parutuoti, kiek nori, bet jeigu pralaim, po to, kodėl to nestatai, ne? O jeigu statai startą ir gauni tris traumus, žaidėjas negali pažaisti. Adrenalinė pusfinalų buvo tokia didelė, kad gal to žaidėjas, kur ten žaidė startą, čia dabar žaist, nebūtų jiems gerai to varžybų. Tai aš manau, kad buvo labai svarbu rutuoti sudėtis, parodyti visiems ir duoti visiems progą pasirodyti, kad tada jos gali iškovoti irgi savo vietą ir žaidimų minutės finalą, jeigu bus to proga. Dabar nemažai laiko turbūt komanda praleidžia ant žolės, nes vis tiek treniravosi ir prieš pusfinalį, ir dabar čia prieš Džiugą žaidėte. Tai ar nebus bėdų, kai grįžti į namus žaisti? Tikėsim, kad mes jau visą sezoną toks į dirbtinį, į žolę, kai reikia. Bet džiaugiamas, mes mūsų žolė aikštės, tai tobla yra. Reikia pamatyti, kad patikėti mūsų žolė iš tikrųjų labai tobla, ten turim Gaždosą. Ir mes treniruojam ten, kai turim varžybus ant žolės. Labai gerai, kad dabar tos visą savaitės gavos viską ant žolės, tai mes iš ten neišeinam. Ir dabar laukia finalas sekmadienį, gal kokį dar žodį, pakvietimą prieš jį? Žinau, kad vyksta didelė žiotažė mūsų miestą, kad į finalas vykti, susitinkam žmonų, nori, kad mes laimėtum, aišku. Bet aišku, varžovus irgi turi savo šansus, bet aš tik galiu pasakyti, kad mes esam ten laimėti ir to ir padarysim.